Žiūriu, puntukų draudimas baigėsi, gal reikia prasitęsti, supranti, ir netyčia suvedžiau savo stažą neteisingą, kad šiais metais prieš pusę, prieš mėnesį tik išsilaikiau. Metam 313 eurų. Kaip man jūsų gaila, žinokit, kad iš kas išsilaikė tik tai teisės. Šitą suknistą punto, kuris vertas 150 eurų, turi drausti metam už 300 eurų. Kosmosas. Atsimenu, aš irgi aišku tokius laikus, kai man buvo tokiais, tokiom sumom draudimas kainavo, bet jo, suveskim savo stažiuką, pažiūrėsim, kaip pasikeis. Nu, vat jau padoriau, bet vis tiek man čia kosmosas. Už E30 aš mažiau mokėjau. Taigi turime E6 MK ir puntuką, tai ką mesgi tvarkysim? Aišku, kad puntuką, nes puntuką reikia biškį jau patvarkyti, MK-s jau tvarkelį. Tai pažiūrėsim, tiksliau ne pažiūrėsim, o pakeisim vožtų dangtelio tarpinę, kuri kainuoja 1,5 euro. Ir keturiais varžčiukais laikosi dangtelis, tai žodžiu, tiesiog pasako be galo. Taip pat pažiūrėsim, kaip atrodo pagrindinis diržas. Bet greičiausiai jo nekeisiu, nes ten gal 30 eurų kainuoja komplektas ir dar darbų biškį reikia įdėti, tai aš kažkaip tingiu. Ir beje, šitam varikliui, jeigu nutrūksta diržas, tai nelanksto vožtuvų. Kitaip sakant, nenoriu investuoti į tą mašiną, nes nu, tiesiog jinai neturi kažkokios baisios ateities ir neaišku dar ar technikinis, kai baigsis, kažkas ten rengsis varyti tą technikinę toliau. Tai žodžiu, nusiardom čia viską ir žiūrėsim, ką turim. Štai, ir mes praktiškai jau turim prieimą prie mūsų visų keturių varžčiukų. Tik nusiimam šitą chamutuką, keturis varžčiukus atsukam ir dangtelis tiesiog pats nulekė. O šitą tarpinį už tų dangtelių atlaikė mums visus metus, palauk ar daugiau. Apie metus, jo, neleido apie metus. Čia kažkokia pačia pigiausia, net nežinau, turbūt lieva, o dabar Elringo uždėsim, tai turėtų laikyti kokią 100 metų jau. Beje, puntukas jau ilgą laiką buvo labai geras. Jokių gedimų neišlindo nieko. Varo kaip tankas. Tai supranti, kai tai būna, praeina kažkiek laiko ir norisi kažką tai vis tiek pataisyti, pagerinti kokį nesklandumą, pafiksinti ar kažką tai. Tai ką aš padariau, ogi pakeičiau tepalo filtrą ne į kokį lievą kaip prieš tai, o į bošą. Ir dapyliau tepalo. Ir ne bet kokio, o šito garsiojo su nano žmogeliukais ksado visą litrą. Čia gal pilasi 3, tai praktiškai biški mažiau negu pusė ksado, bet nu, vis tiek jie pasidalina, tai praktiškai šitas variklis jau turėtų būti kaip naujas. O štų dangtelį nuėmus, tai čia tie žmogeliukai gali dar išsilakstyti. O gal jau pabėgę, nežinau, gal jau pilnai sutvarkę bus. Atrestauravę. Biški gaila tik tais, kad supranti, tų tarpinių jie neatrestauruoja. Taip pat dar pakeitėm naują, uždėjom šitą tepalo kamštį už tai, kad senasis sukietėjo, irgi pradėjau leisti tepalą. Kadangi ne originalas, čia tiesiog yra ten irgi euras, man atrodo, kainuoja. Kažkas panašaus. Ir jisai, žodžiu, sukietėja, nes lieva guma yra naudojama. Kadangi, nu, eurą kainuoja, tai negali ir pykti. O, ir čia ateit mažulė. O, tai čia tada pinigai dar neatrodo. Nepasakyčiau, kad čia kažkokia sumedijus būtų. Tai kas čia dabar per betvarkė, kodėl čia tą tepalą leidžia? Nu, ką, mes nesuksim galvos. Tiesiog uždėsim naują tarpinę. O kaip ir prikibus čia, šiek supranti, gerai. Net gaila lupt. Šitaip gerai prikibę buvo. Ir visgi įdomus dalykas, įdomus klausimas, toks neatsakytas, tai kodėl man leido tepalą, jeigu ta tarpinė nėra sumedijus. Ar jinai tipo skaitosi pakankamai sumedijus. Iš tikrųjų, su tuo tepalų leidimu tai būna mistikų visokių. Prasme, va ten, va, pavyzdžiui, tarpinę pakeiti ir vis tiek leidžia, arba pakeiti tarpinę ir pradeda leisti ten po kokią pusę metų. Ten, žodžiu, va tokį kosmosą viso terbalo kaip dabar. Nuimi tarpinę, jinai yra minkšta, viską atrodo, bet vis tiek leidžia. Tai gerai bent jau tai, kad pakeiti naują ir dažniausiai jau nebeleidžia. Pravažiuoju kartais didesnius atstumus su puntuku, tai viskas čia išsikvėpavę, va, kaip matot. Nėra priaugę jokių putų ten, supranti, kai būna ten, kai mažais atstumais važinėjai, iš variklio neišgaruoja vanduo, tiesiog drėgmė ir jinai laikosi savo smagiai. Atsiranda tos putytės visokios, viršui susidaro, susikaupę, sugaravę. Nieks
nuvalyti tą hermetiką, pertepti iš naujo, užmesti tarpinukę naują ir turėtų būti ledas. Štai ir paviršius nuvalytas, sutepliuotas su hermetiku, ten kur reikia tose vietose naują tarpinėlį. Nestaliuotą galime dėti viršų šitą dangtelį atgal. Ir tikėtis, kad daugiau gyvenime man nereiks jau keisti. Turėtų būti ledas. Pasižiūrim, ar viskas normaliai, supranti, tarpinė nenusprūdo kažkur į šoną. Irgi pasižiūrėt. Nes nusprūdusi tarpinė dar niekam nesukėlė džiaugsmą. Šaunam 4 varščiukus. Ir viskas. Baigta. Kad visos taip dangtelio tarpinės keistusi. Šitas puntukas yra idealus variantas, kai nenori daug išleisti remontų į mašinas. Realiai ir nėra čia, kad labai dažnai reiktų tvarkyti, nes čia nėra kam gesti, galima taip sakyti. Nu, yra kam gesti, bet esmė, kad tų dalykų nėra daug. Ir tie dalykai yra papigiai. Vienas dalykas, kitas dalykas jų yra nedaug. Tai va, aš dabar nusipirkau puntuką už ten, nu gerai, aš 200, nu 100 apiamą žodžiu mokėjau, bet vis tiek, aišku, išaugau tą kainą, nes tvarkėjau daugą. Bet esmė tame, kad tarkim, gali tikrai nusipirkti laisvų laisviausiai už 300 eurų tokį puntuką. Ir tada ten, žodžiu, eigoj, kaip ir bet kokią naudotą mašiną nusipirkus, vis tiek ten tvarkai. Už tokius pinigus ten, nu tikrai gali atrasti ten, ar gabiškai, kad ir brangiau ten, žymiai komfortiškesnė, kokia limuzino klasės ten, kokį 7 BMW seną ten, nu gal sunkiai, nežinau. Gali pasimti ten, kur visokių pribambasų yra, iš tų pribambasų ten 10% jų veikia. Ir kai dar kažkas kitas sugenda, tai tada tą kompą ten kokį ar dar kažką elektrą sutvarkyti kainuoja tiek, kiek visa mašina. Beliek kiek kartų brangiau viskas kainuoja, ten, čia nuo tos pačios vožtų dangelių tarpinės 2 eurai. Ir ten kokie 20 eurų, tai vien jau tokį dalyką paėmus. Ir čia kad ir ką, pažiūrėsit, uždegimo ritį. Kiek aš už ją mokėjau, 5 eurus ar kiek, neatsimenu. Naują, aišku, tik pačią pigiausią. Paimt kokią ten, ta prasme, normalią mašiną, tai minimum 10 eurų. Esmė, kad išlaidų prasme, tai čia yra pati palankiausia mašina, bet ir pati labiausiai triperis, su kuria nemalonu važiuoti. Bet jeigu reikia mašinos, kuri tiesiog atliktų funkciją ir neatsieitų brangiai per eksploatavimo laikotarpį, tai puntukas yra idealas. Aišku, nebūtinai puntukas, tiesiog sena ganėtinai mašina paprastų benzininių variklių, ten, kad ir dizelinių. O su tom naujesnėm, kurios jau dabar irgi seni triperiai yra, tai ten pinigų kišykla, nes viskas neveikia, visur elektros trumpina ir panašiai. O kaip kvėpuoja amortikai? Jo, ką mes čia dar galim nuveikti? Man atrodo, nieko. Viskas čia ledas. Ir. Sepa. Žinai, kiek tepaliuko? Tepaliuko, supranti, nevalgo visiškai puntukas. Aišku, kai tik aš galėsiu sau leisti, tai puntukas iš karto į šoną jis, nežinau, arba kažkoks bus varikliam vežiuoto transportas, mums nenutipo. Ar ten akmenim, šienui, ar dar ten malkom. Ir esmė, kad ten nusipirksiu normalią tą mašiną, bet kol kas, nu va dabar, pavyzdžiui, servisą įsisteiginėjau, tai tai ką, galėjau nusipirkti mašiną arba servisą įsisteigti, tai protingiau turbūt servisą įsisteigti. O paskui, kai jau viskas įsivažiuos, normaliai bus, susidirbsim, viskas tvarkoju, supranti, pinigų užsidirbsim ir panašiai, tada galėsim sau leisti mašiną normalią nusipirkti. Ta kasdienė, nes nu, tai yra E30, yra Starletas, kuris nu, vėl atlieka tiesiog savo vaidmenis, bet nu, ne kasdieninės mašinos. Aišku, vasarą galima kasdien važinėti, bet žiemą negalima. Pakliuom į tokią nelabai malonę situaciją. Su puntuku, supranti, čia, nu, čia pašalė normaliai, bet čia nelabai manau, kad susiję. Esmė, kad užsikūriau, supranti, ir čia šiaip niekad aš nelaukiu, kol benzo ten bus mažai. Tai dabar rodo tiek, nu tai čia kaip ir dar neturėtų būti baigęsis, bet aš niekad gyvenime tiek nesu išvažinėjęs. Nu ir tiesiog ten nebuvo pakelių tų kolonkių ten ir galvoju, šiandien nuvarysiu ir užsipilsiu. Smė, kad užsikūriau viską normaliai, pradėjau važiuoti, pradėjau ten biškai patrupčioju, užgesu visiškai mirį.
Tada vėl užsikūrė, vėl mirė, vėl užsikūrė, vėl mirė, tada jau neužsikūrė ir dabar čia tau stovi fainai. Dar pasistumiau į šoną, pasitraukiau čia, kad netrukdyt labai. Ir supranti, laukiam benzo, kol atveš draugelis. Tai tikiuosi čia tas benzas ir yra, nes ir sirbliukas kažkaip įdomiai, taip aukšta nata dirba. Na, pažiūrim, gal užsikurs dabar, bet kažkaip net paskui net negriebė visai. Ne, geriau kumų visai nenumarinsim. Tai taip, užsipylim kuro ir viskas, ledas vėl kaip naujas mūsų puntukas. Taigi mūsų puntukas biškį rodo ožį. Na, tiksliau, niekas čia nerodo ožio, tiksliau, tiesiog aš jam nesukeitęs ten į pagrindinio diržo, nei ten kažkokų tai rolikų, goliukų. Nors čia realiai nelabai ką yra ir keisti. Pagrindinis diržas tik tais. Ir supranti, generatorius. Daugiau golių nėra. Nu ten, žodžiu, vandens pompa, aišku. Esmė tame, kad į šaltą užkūrus tokių garsiukų būna visokių įdomių. Ir paskui, kai šiek tiek pašyla, tai jisai kaip ir dingsta, kaip ir beveik dingsta. Esmė, kad nieko gero. Pagrindinis diržas irgi gerai patraukinėjęs. Kiekvieną dieną vis progresuoja. Antras balsas atsirado čia aną dieną dar. Tai greičiausiai nutruks kažkoks dirželis, nežinau dar kuris ten spiegė, ta prasme, guolis ir kuris nori užstrikti. Ir biškį lievo už tai, kad yra keli variantai, pavyzdžiui, pagrindinių diržų. Tai ir nieks vietoj neturi. Užsakysi, negalėsi gražinti, ne tą užsakysi, tai turėsi pasidėjęs lentynui. Žodžiu, užknisa. Šiaip ta žiema toksai ne pats tinkamiausias laikas tokiam visokiam remontam ir šiaip labai busy reikalas. Nu, čia dabar vyksta visokios tie mano servisai, čia dabar keist diržus puntukui, nelabai turiu laiko. Žodžiu, toks ne pats tinkamiausias laikas. Bet va tokia situacija yra. Galim paklausyti, kaip jis čia zirzė. Dabar va pranyko. Na, vėl grįžta. Bet nieko, gal dar gyvens. Žodžiu, pradedam šlavimo procedūrą. Tai panašu, kad puntuko strigo generatorius. Tai yra kaip ir gera žinia. Už tai, kad nepagrindinis diržas, nes dirbo ir užgesu. O diržas mūsų pagrindinis, tai toksai ne pačios geriausios būklės. Matom, tokių yra įtrūkimų visokiausių, jis irgi čia ilgai negyvens, bet nu, aš tikiuosi, kad jisai dar degyvens tiek, kiek aš su juo čia važiuosiu. Tai žodžiu, dabar lupsim generatorių ir bandysim nuvežti į dagą, sakyt, kad padarykit, kad suktųsi. Na, tai kai matėm puntuko generatorius, pastrigo. Tai žodžiu, čia dagas išardė, sakė nieko gero, goliukas tai čia matosi, spalva pakeitęs ir dar trūksta vieno ar čia kelių šarotų turbūt trūksta. Tai žodžiu, sakė, kad aplamai nieko šio gero čia jau nėra, tai liko užsakyti naują, kad ir kaip man skaudėtų širdelę, bet reikėjo užsakyti, nes reikia su kažkuo važiuot. Ir dar paėmėm prieš tai realiai, nes aš galvoju, kad su pagrindiniu diržu problema. Na, aišku, ten pagrindinis diržas yra tragiškas, tai esmė, kad paėmėm pilną komplektą pagrindinių diržų. Ten, aišku, nebrangiai, kaip ir viskas šitai mašinai, ir tas generas ten nebrangus palyginus. Ir tas komplektas su vandens pompa dar. Bet esmė, kad, nu žodžiu, aš tikrai neplanavau čia investicijų daryti tokių į puntuką, nes, nu, aišku, aš senai jau planuoju tą normalią mašiną nusipirkti, bet vėl nežino, kiek čia dar truks. Taip kad nusprendžiau, visgi reikia tvarkyti. Tai kur dabar tas komplektas? Bandysim pakeisti tą pagrindinį diržą, generatorius dar neatėjo. Kas ten per vaflis? Čia vanduo bėga pasirodo, tai čia turbūt todėl ir tas generatorius nuėjo šaratais už tai, kad čia laša turbūt po biškį vanduo per purkštuką. Lema, čia rimtai turbūt yra iššifruotas reikalas. Per purkštuką čia po biškį sunkėsi, supranti, varva tiesiai ant generatoriaus ir goliukas iš sausėjo subirėjo. Tu matai, Sherlockas. Tai žodžiu, dabar mes nusimsim apsaugėlį, aišku, čia tas diržas turėtų nesunkiai keistis. Ir aš labai tikiuosi ir labai tingiu keisti, jeigu čia būtų sunkiai, bet, nu, čia, kaip matau, viskas paprasta. 13 varžtelis, pagrindinis alkūninio varžtas, man patinka. Sėmėm seną pompą,
Ir dabar žiūriu, kad čia ta senoji žymiai fainiau padaryti sparneliai negu šitos. Ir čia dar skylės, tai toks vaizdas, kad jinai iš vis čia, kaip čia jai sektųsi tą cirkuliaciją daryti. Žodžiu, dėsim seną pompą, kuri nėra tokia jau ir sena, čia jinai keista buvus tikrai. Ir esmė, kad ir pagrindinio diržo goliukas irgi neblogas, tik tai diržas kažkaip tai sutrūnijęs čia visas. Tai iš esmės galėjau realiai ir su dirželiu tik tai apsieiti, bet, nu, žodžiu, esmė tame, kad dėsim tiek seną pompą, goliuką tai aišku nauja, dirželį irgi nauja ir viskas bus ledas. Ką su šita pompa veiksim, tai nežinau, galiu kažkam padovanoti, jeigu kam reikia. Ir štai mūsų naujutėlis generatorius. Štai ir viskas. Naujutėlis generatorius vietoje, brangiausia mašinos detalė.